Žinai, miestas turi ne tik infrastruktūrinių problemų, darbo problemų, socialinių dalykų, bet kaip įvardinti tokį dalyką, kad yra didelė problema ne tik, tai yra socialinis veiksnys, bet ta problema yra labiau susijusi su gyventojų anatomija ir su jų audinių biologinė sandara. Tai mokslas aprašo, kas yra žmogus, tačiau jis aprašo tik labai siauram kontekste. Labai siauras kontekstas. Bet supranti, kai kurie žmonės yra visiškai kitokie, negu aprašo, negu tarkim statistinis lietuvis. Kai kurie žmonės yra visiškai kitokie negu statistinis lietuvis. Ir tokių žmonių yra visame pasaulyje. Aš juos pavadinau, tai ypač merginos. Baltos ir labai gražios merginos. Aš jas pavadinau baltosiom rusėm. Yra ir vaikinai balti, bet vaikinai netokie. Kas liečia merginas, tai labai daug merginų yra nepaprastai jaunai atrodančios. Kuo jauniau atrodo mergina, tuo jinai yra labiau pavojinga. Todėl, kad ji gali prisivesti labai daug vaikų. Tos merginos labai yra vaikingos. Ir jos tiesiog prigimdys pilną vaikų. Man vienas kaimynas, kai aš rūkiau balkonėlį, pasakė, sako, pradės vest vaikus, pašalpos neužteks. Tai čia yra labai išmintingas pasakymas, nes tai yra žmogaus biologinė sandara, kurios mokslas nenagrinėja. Tai yra audiniai, tai yra tas jaunumas, tas baltumas, tai yra tas grožis žmogaus. Ir visi žmonės yra ne tik skirtingi pagal savo veido bruožus, raumenų struktūrą, kaulų plotį. Ne tik visi žmonės yra skirtingi pagal tai. Žmonės taip pat yra skirtingi pagal savo kūno visus audinius. Nes vienas žmogus turi vieną struktūrą audinių ir mokslas šito nenagrinėja. Jie sako, kad visi žmonės yra vienodi. Bet tai yra tik tai tuo atveju, jeigu žmogus yra statistiškai toks pat kaip visiškai sveikas. O tie, kurie yra labai gražūs ir jų audiniai yra nepaprastai švarūs, tie nepaprastai švarūs žmonės yra vadinami baltaisiais rusais, kurie yra nepaprastai švarūs ir turi labai gražią odą. Tai jie visų pirma yra netokie protingi. Jiems trūksta intelekto gabumų, bet jie yra labai gražūs ir labai švelnūs. Jie yra labai švelnūs, bet tie žmonės, bet kas čia apie pliurzę, kur aš apie šitą pliurzę nueisiu, tai va, tie žmonės yra labai švelnūs. Ir jie nepaprastai meilūs ir nepaprastai yra draugiški. Tačiau jie panašus į neįgalius. Jie yra labai balti ir švarios odos. Tai yra balta ir švari oda. Visą laiką knygos, kai kuriuose knygose rašoma balta odė, tokia graži. Tai visą tai reiškia tai, kad tokie žmonės yra nieko verti ir jie yra tiesiog kaip atlieka. Tokie žmonės yra kaip atlieka. Jie yra geriau nei čigonai. Tačiau kai tokie žmonės susiranda antrąsias pusės, pradeda gimdyti ir gaminti be galo daug palikuonių. Jos visą gyvenimą laukiasi vaikų. Ir joms nėra jokių skausmų. Supranti, taip yra todėl, kad jos nejaučia gimdymo skausmo. Tos merginos nejaučia gimdymo skausmo. Jos nejaučia baimės. Jos nejaučia nerimo. Visi jų jausmai yra nuslopinti dėl labai gražios biologinės odos ir audinių. Viskas pas jas yra labai stipriai nuslopinta. Labai nuslopinta. Jos nieko nejaučia. Jos nieko nemasto. Jos tiesiog merdinčios būtybės. Jos yra kaip seni žmonės. Tos merginos yra kaip labai seni žmonės. Tik tiek, kad jų oda yra nepaprastai švari. Ir tokios merginos labai mėgsta lauktis be galo daug vaikų. Tai yra gražios merginos. Baltos ir gražios merginos
susilaukia labai daug vaikų, kurie yra panašus į baltus albinosus. Tokia yra miesto socialinė problema. Taip yra todėl, kad gyvenimo sąlygos neleidžia pasirinkti gyvenamo ploto, būsto, jos priverstos gyventi skurde gyvenantis žmonės plačiai rašinėje. Skurde gyvenančios merginos labai nusilpsta, jos tampa labai gražios tam, kad nematytų pasaulio ir nekeltų socialinių problemų kitiems. Tačiau tos merginos ir yra socialinė problema, nes jos yra be galo baltos, tai yra ir švarios. Tos merginos yra pasmerktos gimdyti vaikus ir vaikinai ne taip, bet tos merginos, ypač tos merginos, yra labai pavojingos, nes jos pradeda gimdyti labai daug vaikų ir jos pasmerkia visus kentėti nuo didelio maisto poreikio, būsto poreikio. Tos merginos mieste, jeigu tos merginos tapusios sugulovėmis prigimdo tiek vaikų, kad valdžia neturi kuom juos aprūpinti. Ir tada prasideda labai rimta socialinė problema, tai yra didelis gimstamumas dėl to, kad po miestą vaikšto labai baltos ir gražios merginos. Po miestą vaikšto labai baltos, švarios merginos. Ir jos prigimdo tiek vaikų, kad valdžia jom tiesiog neleisdavo užaugti. Valdžia ištirdavo tuos vaikus ir juos visus užmušdavo. Nes kai merginos suauga, jos prigimdo labai daug vaikų. Kad to nebūtų, vyko socialinė atranka, kuri buvo dirbtinė, nenatūrali, kad nebūtų baltų merginų, kurias aš vadinu baltosiom rusėm. Kad nebūtų tų merginų, valdžia jas išnaikindavo. Dėl to, kad jos yra bejausmės, neprotingos ir skirtos gyventi ramiai, bet gimdo be galo daug vaikų.